Sveiki, aš esu Valentinas Raičkovas, dviračių klubo Dviratai Destatus narys ir Šilėnų dviračių centro įkūrėjas. Šiame kanale matysite daug įvairių video apie dviračius, kaip važiuoti, kada, kur ir svarbiausia su kuo. Temos labai įvairios, nuo maisto papildų ir aprangos iki krypčių, įrangos, navigacijos programų ir dar daugiau. Pradėkime nuo trumpo pristatymo Šilėnų dviračių centro. Jei būsite Šilėnuose ar netoliese ir pritrūks vandens, norėsite kavos ar užkandžio, pradursite padangą, išsikraus bateriją ar tiesiog reikės remonto, visada padėsiu. Tai vieta, kur dviračių entuziastai visada ras pagalbą, tiek žiemą, tiek vasarą. Kontaktus rasite Instagram, Facebook ir čia YouTube paskyroje Šilėnų dviračių centras. O šiandien pradedame nuo eksperimento. Lauke temperatūra jau beveik minusinė ir man kilo klausimas, kuris ilgai kirbėjo galvoje. Ar tokiuose sąlygose vis dar galima nakvoti gamtoje su palapinė? Žiemą, kai žemė kieta, oras šaltas, o vėjas kartais nepastebimi išsiskverbia pro visas plyšelis, daugelis iš mūsų susimasto, ar tai išvis įmanoma. Jeigu turite tikrą žieminį miegmaišį, šiltus drabužius, storą palapinę, viskas aišku ir saugu. Bet ką daryti, jeigu jūsų kišenė neleidžia įsigyti tokias įrangos? Ar galima rasti būdą apsaugoti save nuo šalčio, net jei jūsų įranga yra paprastesnė? Šis klausimas ir buvo pagrindinis, kai nusprendžiau pabandyti praleisti naktį palapinę. Ruošdamas galvoju ne tik apie drabužius ar miegmaišį, svarbiausia buvo nusiteikimas. Kaip paruošti psichologiškai, kaip priimti komforto ribas ir vis tiek išlikti saugiau. Eksperimentas buvo ne tik apie fizinį šalčio išbandymą, bet apie tai, kaip mūsų kūnas ir protas prisitaiko prie ekstremalių sąlygų. Apie visus šitos atradimus, patarimus ir netikėtus pastebėjimus papasakosiu dabar. Ir žinote, net jei nesate pasiruošę tokiam žygiui, tikiuosi, kad mano istorija įkvėps jūs pamatyti žiemą gamtoje naujomis akimis. Galbūt nedrąsiai pasibandyti pačiupinėti šalčio ribą saugiai ir atsakingai. O dabar papasakosiu apie įrangą, kuri man buvo reikalinga. Pradėsim nuo pačio didžiausio ir sunkiausio galbūt daikto, čia yra palapinė. Nepatikėsite, čia yra pigiausia, galbūt dekatloninė palapinė, dvivietė, kuri puikiai atliko savo funkcijas ne tik dabar, bet tos jau keletą metų, kiek aš ją turiu ir naudoju. Ir žiemą, ir vasarą galima su ją gyventi. Aišku, čia nėra žieminis variantas. Kaip žinote, vidinės sienos šitos palapinės yra iš tinklo ir jie nėra skirta žiemos sąlygoms. Sekantis dalykas mano ūkiai čia yra Husky kilimėlis. Šiluminė varža šito kilimėlio yra 1,7 ar 1,5. Bet čia yra pakankamai didelis skaičius tokiam kilimėliui. Jis nėra labai mažas, bet už tai yra labai lengvas. Svoris yra iki 200 gramų. Aš manau, jūs rasite vietą ant dviračių, kur jį pakabinti, kur jį pritvirtinti ir vežioti su savim. Labai efektyvus ir reikalingas dalykas dviratininkams, nakvoti ne tik žiemą, bet ir vasarą. Čia yra ir apsauga ir nuo šalčio, ir nuo pradūrimo kilimėlio, ant kurio jūs miegosite. Sekantis dalykas čia yra taip vadinamas karimatas. Čia yra apsauga nuo pradūrimo. Dydis šitų kilimėlių būna įvairūs, bet šitas yra 20 ant 200 cm. Tai reiškia, kad po beveik kiekvienos palapinės jūs galite jį padėti ir apsaugos ne tik tokį kilimėlį, bet ir nuo drėgmės jūsų palapinė. Sekantis, taip, čia yra Yeti pripučiamas kilimėlis. Kaip minėjau, nuorodas į visus šitus daiktus jūs rasite apačioje po video, tai jeigu patiks visas aprašymas ir mano pasakojimas, galite ją įsigyti. Šito kilimėlio šiluminis koeficientas R valuojat, jis taip vadinasi, yra virš 4,5. Tai reiškia, kad praktiškai ir žiemą jūs galite miegoti. Dydis matote, kad yra apie 20 cm, čia 10 ir svoris, jeigu neklystu, kažkur gal 400-500 gramų nedaugiau. Aš manau, jūs žinote, kad kilimėlis čia yra vienas iš pagrindinių dalykų, kuris reikalingas keliavimo metu. Čia yra metalinė folija. Svoris galbūt iki 50-80 gramų, bet irgi reikalingas tam, kad apsaugoti jūsų kilimėlį nuo šalčio. Toliau. Sekantis daiktas, kuris buvo mano maišiukė, čia yra gelbėjimo maišas vadinasi. Buvi maišas. Viduje yra metalinis maišas, kuris yra dviejų spalvų. Sidabrinė spalva yra
vidinė ir raudona spalva yra išorinė. Žiemą jūs naudojate vieną spalvą, vasarą kitą variantą. Kaina yra apie keletą eurų, svoris galbūt iki 100 gramų. Sekantis momentas, apie kurį noriu papasakoti, čia yra tai, kad 11:30 aš jau nuėjau miegot ir iki 3 dar viskas buvo puikiai. 3 valandą teko man nubėgti greituoju būdu į tualetą ir kai grįžau, paėmiau šitą maišiuką. Ir galbūt kokią valandą, jūs nepatikėsite, man atrodo, aš papuoliau į džakuzį. Man buvo taip šilta, taip malonu, nors jis labai mažas, labai lengvas, labai pigus, bet labai efektyvus. Po valandos galbūt tas šilumos kiekis, kuris jis surinko, jau pradėjo tirpti, bet tą 1 valandą buvo nuostabus prisiminimas šitai nakčiai. Dauguma dviratininkų, kurie keliauja, pasakys, kad be pagalvėlės jūsų miegas nebus labai kokybiškas. Vienintelis minusas, kurį noriu pasakyti apie šitą pagalvėlį, yra klapano galbūt kokybė, galima taip apibūdinti šitą dalyką. Visos šitos pagalvėlės, kiek aš jūs turiu, 3 galbūt ar 4, yra pakankamai sunku pripūst. Bet jos dydis, svoris ir kaina atsiperka visą šitą minusą. Dar vienas daiktas, apie kurį noriu pasakoti, čia yra lemputė. Ar ją galėsite pakabinti kažkur ar pastatyti, bet jis tikrai jums padės. Ir vakare, kai jūs eisite miegoti ir kai prabusite, jeigu laukia yra dar tamsu, tai aš manau, jums bus labai geras pagalbininkas. O aš turėjau šį kartą tokį miegmaišį, kurį galima išskleisti ir jis tampa kaip kaldra. Deja, jis neturi jokio leiblo, jokio pavadinimo, jokios kokybės sertifikatą. Yra praktiškai permatomas ir aš abejoju, kad jis irgi yra skirtas žiemai. Bet eksperimentas, trumpai sakant, pasisekė ir teko man pravesti naktį šitam miegmaišyje. Aišku, jeigu čia būtų trupučiuką šiltesnis variantas ir storesnis, tai būtų dar patogiau malonumu, bet gyventi galima ir išgyventi tikrai galima. O dabar atėjo laikas papasakoti apie rūbus. Aišku, rūbai irgi nebuvo skirti nakvynei žiemai, bet kaip paprastas standartinis startinis variantas, noriu paminėti tokią flisinį kostiumėlį. Tankumas šito fliso nėra labai didelis, jeigu neklystu, apie 150. Čia nėra labai daug. Čia yra toks rudeninis, manyčiau, variantas. Apatiniai rūbai buvo irgi spajo. Čia nėra nei termo, nei merino vilnos rūbai, bet aš norėjau išbandyti ir pažiūrėti, ar man bus su jais pakankamai patogu ir malonu miegoti. Ir aišku, dar vienas daiktas, apie kurį visi žino, bet galbūt pamiršo ir yra labai rekomenduojamas, čia yra kepurė. Bėlio kokia kepurė tinka jums, šį kartą buvo, man galbūt čia medvilninė. Be kepurės, kaip žinote, jums nebus labai malonu, per galvą mes prarandame apie 40% šilumos. Kaip žinote, per galūnės daugiausiai išeina pas mus šilumos, todėl ir galva, ir kojonis, ir rankos reikia būtinai naktį saugoti. Šį kartą teko panaudoti iš žvejų ar medžiotojų parduotuvės kojines. Jos nėra žieminės, nėra vilnioninis, bet labai geras ir galiu pasakyti, kad kojam man šį naktį buvo tikrai šilta. Kągi, man atrodo, man pavyko paaiškinti šį kartą apie savo tokią trumpą eksperimentą, ar pavyks su daiktais, kurie nėra skirti tikrai žiemai, išgyventi ir permiegot miške. Šį kartą galbūt ir tiek ir iki kitų susitikimų.